Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius paskelbė, kad stos į kovą su grafičiais ant sienų. Savivaldybė ketina tokias vietas, tvoras, sienas apželdinti vijokliais. Apie tokius mero ir savivaldybės planus daugiau papasakos mero patarėjas Kristinas Taukačikas. Taigi, meras savo Facebook'o paskyroje rašė, sienos teplionės yra netvarka, tikras vargas ir didelės išlaidos mokesčių mokėtojams taip pat. Tai ar iš tiesų didelį vargą Vilniaus savivaldybei kelia grafičių? Na, matote, reikėtų atskirti tikriausiai grafičius, kas yra šiokia tokia ir miesto meno rūšis nuo teplionių. Ir būtent teplionės kelia gana didelę problemą miestiečiams ir tiesiog jas darko miestą, darko pastatus ir labai brangiai kainuoja mums visiems, nes per paskutinius 4 metus grafičių užtepliojimą arba taisymų jų padarytą žalos buvo išleista per 400 tūkstančių eurų. Tai jeigu mes pažiūrėsime į krumelius, vat štai pasodintus čia, tai už tas pačias lėšas mes galėjome įsigyti apie 140 tūkstančių krumelių. Ir Vilnius už tas pačias lėšas galėtų būti tikrai ne tik tai daug gražesnis, bet ir žalesnis. Tai daugiau papasakokit, koks tas planas, kaip Vilniaus miestas žada kovoti su grafičiais? Na, apskritai Vilnius žada kovoti ne tik tai su grafičiais, bet apskritai su plikomis sienomis ir negražiomis tvaromis. Mes jas norime apželdinti vijokliais ir apskritai tai yra naujos Vilniaus žaliosios bangos dalis, kuomet gatves mes želdiname medžių ir krūmų juostomis, o kur įmanoma negražės sienas, transformatorinės, grafičius, tiesiog dekoruojame, jeigu taip galima pasakyti, vijokliais. Gal galite įvardyti bent keletą vietų, kurios sienos buvo apipieštos grafičiais ir kurias jūs ketinate apželdinti arba jūs spėjote tai padaryti? Na, viena iš sienų, kurie nuolat teplioja grafičiais, yra vat, prie Rapolo bažnyčios. Tuomet tikriausiai vilniečiai, kurie dažnai vaikšto po senamiestį, tiesiog mato, kad chroniškai yra tepliojamos sienos tam tikrose senamiesčio gatvelėse. Tiesiog jų yra keletas, kur tik tai išvalis grafičius jie vėl tušto jau atsiranda. Nu, tai yra tokia šiokia tokia teplionių pandemija, su kuria matyt kovoti reikia ne vien tik tai policinėmis priemonėmis, ne vien tik tai gaudimais, kurie yra sudėtingi ir mažai padeda, bet tiesiog kurti miestą jaukų be plikų nuogų vietų, kad nebūtų tos situacijos, kai netvarka arba antiestetika traukia kitą antiestetiką. Ar nesimate kitokių būdų? Jūs jau užsiminėt gaudimas, baudos, kurios būtų skiriamos tiem piešėjom ant sienų. Ar Vilnius imas kitų priemonių? Tai egzistuoja labai populiari menininkų tarpe programa Kurk Vilnių, kuri kompensuoja menininkams 100% atlygina lėšų, tai yra galima gauti finansavimą tikram grafičiui, tikram meno darbui kurti ant pačių namo sienų. Miestas skiria didžiulės sienas, gražias erdvės iš tiesų vertingiam kūriniam. Tai viena vertus galima padaryti gerą darbą ir gauti lėšų jam. Kita vertus, miestas taip pat skiria vietas, kur legaliai galima piešti grafitį ir viena iš tokių vietų yra, pavyzdžiui, geležinio vilko tiltas, atramos jo, vat štai čia tos pačios, kurios yra išpaišytos, čia jas paišyti galima, taip pat yra kelios pažeminės perėjos, tarkim, egzotiškų vietų mėgėjai gali legaliai piešti, pavyzdžiui, Vingio parke ant nenaudojamo tualeto sienos, taip kad norint reikštis grafitininkams kaip meno atstovams, visos sąlygos yra įskaitant finansavimą ir įskaitant tam skirtas vietas, taip kad nėra ne vienos logiškos priežasties imti ir teplioti senamiesčio sienas, gadinti namus ir šiaip miesto estetikos vaizdą. Ir tai yra tikras nusikaltimas. Galbūt jūs žinote, kiek yra nubausta Vilniuje tokių asmenų, kurie neleistinose vietose piešia ant sienų?
Na, vienas iš ryškiausių pavyzdžių yra šiemet vasarą pasiekusi teismą byla, tai yra policija perdavė teismų bylą nagrinėti. Vienas iš įtariamųjų, įtariamas 19 metų jaunolis, kuris išpaišė 61 pastatą ir už turto gadinimą maksimali numatyta atsakomybė yra iki 5 metų nelaisvės atėmimo. Ačiū Jums už pokalbį, o dabar grįžtame į studiją.